Sveiki, visi turbūt žinote, kad nuo spalio pirmos, perkant bet kurią prekę ne Europos Sąjungos šalyse, iš AliExpress, eBay'aus, Amerikos, taip toliau, už kiekvieną prekę jau nuo dabar nuo vieno centų jūs jau mokate muitą ir aš jums parodysiu, kaip galima prekę perkant iš AliExpress pirkti iš Europos sandėlių. Taigi pasiemam iš mano į telefoną, nainam į AliExpress appsą ir ką iš pradžių padarom? Tai pradžių padarom siuntimą būtent ne į Lietuvą, o padarom į Latviją, į mūsų kaimyninę šalį. Ne? Ir atraskim Latviją, paaiškinsiu, kodėl į Latviją. Taip, Latvija, pasirenkam piniginį išraišką, tai doleris, kodėl ne eurai, nes kiek žiūrėjau, kiek tikrinau, tai doleris būna mažesnės kainos, tai aš visada renkuosi doleris. Ir taip, mes pasirinkę Latviją. Tada renkamės daiktą, kurį mes norim nusipirkti, pavyzdžiui, kažkokį tai laikiklį. Einam į filtrus. Ir būtent, kai pasirenkame Latviją, mums yra galimybė pažymėti Shift From. Tai leidžia galimybę pasirinkti iš Europos Sąjungos šalių. Aš ką geriausia darau, tai darau iš Lenkijos. Nes būtent, kai pasirinkti į Lietuvą, šitos galimybės nėra. Gerai, pasirinkom iš Lenkijos. Ok, ir dabar mums meta prekes, kurios yra iš Europos Sąjungos šalių. Ok, tarkim, įsirinkam, ką mes čia norim pirkti. Gerai, daiktas, prekė, taip toliau aprašymas. Pasirinkam iš Lenkijos. Ir spaudžiam apply. Įsidedam į krepšelį. Spalvą. Įsimetam į krepšelį ir žiūrim, kas yra krepšelį. Krepšelį yra mūsų prekė ir mes, kai einame jau prie čekauto, va tada mes būtent parenkame adresą į Lietuvą. Nusistatome savo adresą į Lietuvą ir viskas, spaudžiam place order. Tai kaip minėjau, kai užsisakome jau savo prekę ir paspaudžiam checkout, kai paspaudžiam place order, kas tada įvyksta, ne? Tada, kaip pavyzdys, einame į orders, kaip pavyzdys, prieš pastinę mano sustabę reikia kažkiek tai kinukai, trackingą spaudžiam, ir jau rodo būtent iš kur siunčiama. Rodo siunčiama iš Lenkijos, pereina per Lietuvos sienas ir atsiranda Vilniuje jūsų adresą. Tai vat būtent tokias galimybės yra nusipirkti prekę iš Europos Sąjungos sandėlių ir nemokėti muito. Sėkmės!